Kiek laiko tęsiasi hemorojus? Klausimas, jeigu tik prasidėjo, tai nėra ko gydyti. Jeigu tęsiasi daug metų, tai tada pagalvokit patys, nu, ką darote ne taip. Jeigu daktarai gydo, neišgydo to hemorojus, nu, ta prasme, aš galiu pasakyti, vanduo, pienas, balti miltai, labai daug daržovių valgyti ir labai daug vaisių. Labai paprastai. Hemorojus, nu, maksimum 3 savaitės. Labai stiprios stadijos 3-4 savaitės. Iki pilno pasveikimo pusmetis. 3-4 savaitės aš turiu galvoje, kad nebeturit jausmo, skausmo, kraujo, nu, vat kas vyksta su hemorojumu, ne? Reiškia, tų jausmų, simptomų, taip toliau. Bet jis labai greitai atsinaujina. Truputį tik tai kažkur išvažiavote, truputį tik tai, tarkim, su maistu, truputį nepadarėte kažkokias klaidėlės ir vėl, o, vėl jaučiu. Tai pilnas išsigydimas grubiai pusmetis, grubiai. Visiškai dingimas, o jokių simptomų, jokio kraujavimo, nežinau, 2-4 savaitės, nu, maksimum, 2-4 savaitės, vanduo, pieno produktai, jokių pieno produktų, miltų, labai daug daržovių ir daug vaisių, labai paprasta, bet šalia hemorojus jūs turit kitų problemų, jeigu jūs turit hemorojus, turit problemą su plaukais, turit problemą su imuninė sistema, jūs turit kamuoja dažnai peršalimas, galbūt neturit kažkokią tam tikrą alergiją, kabutės alergija, alergija neegzistuoja, ne? Tai tam tikrą alergiją turit, galbūt, nežinau, čia, vat, kvepavimo takų turit pažeidimus, vienas hemorojus nevaikšta.